Gyvasis vanduo Jonui Druciai. Vakare moterys vandenį neša iš šulinio, lengvai keldamos kibirus, lyg už rankų laikytų savo mažus vaikučius. Vakare vyrai spaudžia kibirų šonus karštais delnais, iš lėto jos kelia prie lūpų, lyg savo mažus vaikučius. Vakare vaikai parpuola ant kelių ties kibirais, lyg ištroškę ėriukai, ir mažyčiais gurkšniais vėsumą geria iš šulinių. Pakeltų iš gelmės į paviršių ir paliktų nakčiai aukštoje žolėje prie trobos. Prieš aušrių baltos žvaigždės tirpsta baltos kibirėlius, tartum balti ledokšniai, savo veidus artoji šaltų vandenių prausę ir kaip rožinis ryto dangus veidai jų pražįsta. Tikra Moldavija, aš tą jaučiu iš teksto, mes ir per vertimą. Mūsų miestų Marija. Moldova.